Top Sport, Top Sport. Top Sport kazino, lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Gerbiamieji mūsų žiūrovai, labai ačiū, kad mūsų įsijungėte. Čia kanalas nėra ką žiūrėti, jeigu jums patinka tai, ką mes darome, jūs paspauskite, prašau, subscribe mygtuką, laiką, kad kiti žiūrovai žiūrėtų mus, matytų mus aukščiau reitinguojamus YouTube sąraše. O aš norėčiau labai pasidžiaugti, kad šiandien mūsų svečias yra Andrius Mamontovas. Ir leiskite tai jums priminti, kad jūs galimai dar vis neturite bilietų į vieną iš dviejų koncertų, kuriuos Andrius turėjęs kovo mėnesį, 19 ir 26 dieną, Klaipėdos ir Kauno Žalgirio arenose. Bus arenų šou pavadinimai yra Kitoks pasaulis. Ir Andrius atskleidė man keletą asmeninių detalių, tai visas koncertas bus vanduo. Čia be bairio. Bus pilna arena vandens. Žodžiu, bus labai geras šou, būtinai pasižiūrėkite. O šiandien laidoje žiūrėkite. O dabar mano. Čia jūsų Illuminati ženklas. Nes Angela Merkel. Bet jinai ir ten darė. Bet jinai ir buvo. Aš esu išėjęs iš Bon Jovi koncerto. Tikiu. Aš esu nužudęs žiurkieną. Aš esu susilaužęs koją. Tu esi išėjęs iš Bon Jovi koncerto. Visi trys buvo tiesa. Išeiti iš Bon Jovi koncerto? Maloniausias iš trijų. Aš turbūt... Ne, žiurkieną nužudyti. Esi pelnęs tris taškus. Esu ir daugiau. Į kur? Kadangi mes išsikraustam iš šios studijos, mes norėtume tau įteikti atminimo dovaną. Čia yra lenta iš šios studijos. Ir jinai dar net nėra nulakuota. Tai čia yra izoliacinė garso medžiaga. Ir jinai ant manęs pareina. Ir aš sakau, tipo, prašau manęs neliesti. O jinai, tipo, lenkiasi ir bando mane pačiupti. Mhm. Ir aš sakau, aš jums duosiu vieną žvaigždutę. Prašau mane vežti į Kalvarijų gatvę. Ir... Ta prasme, į tą traumatologinį. Taip. Aš ją irgi buvau sutikęs, bet aš jai daviau dvi. Baikit groti dalykais. Andriau, ar galite baigti groti dalykais? Ne visi dalykai yra instrumentai. Sveiki, gerbimieji, nėra ką žiūrėti kanalo gyventojai. O dabar žinutė mūsų draugams nuo kitų mūsų draugų. Geradovana.lt gali pasirūpinti, kad jūs taptumėt geresnių draugų savo draugui, geresnių vyrų savo žmonai, geresnė žmona savo vyrui ir geresnių giminaičių savo giminaičiui, jeigu jūs jam padovanosite vieną iš daugiau nei 2700 geradovana.lt įspūdžių dovanų, kurias galite rasti geradovana.lt arba geradovana fizinėse parduotuvėse. Tai ir skrydžiai oro balionais, ir degustacijos, ir viešbučiai, ir kelionės prašmatniais prabangiausiais automobiliais, masažai, spa, kas tik tai norite. Žodžiu, jeigu jūs norite, kad jūsų mylimas, gerbimas žmogus gerai praleistų laiką, užeikite arba į fizinę parduotuvę, arba į websitą. Ir tenais ne tik, kad galėsite išsirinkti vieną iš daugiau nei 2700 dovanų, tačiau ir kiekvieną dieną jūs galite gauti pasiūlymą dienos dovanai, kuriai bus skiriamas ypatingas dėmesys ir, žinoma, dar ypatingesnė nuolaida. Todėl, jeigu jūs norite būti geras žmogus, geradovana.lt, jums padės tai padaryti žymiai greičiau negu bet kuriuo kitu būdu. Sveiki, Andriau. Labą dieną. Mes jūs ar tu? Aš niekaip su pačiu, kartais mes į vienas kitą kreipiamės jūs, kartais tu, kartais toks
familiarus būna kartais toks labai gerbtinas atstumas. Aš labai mėgstu kreiptis į žmonės jūs, netgi tada aš kreipiuosi į savo 2 metų sūnų jūs, aš kreipiuosi į savo gyvenimo moterį jūs. Į mamą tai visą laiką. Čia... Ai, tai pats iš tokios šeimos, kur vaikai tėvus kreipdavosi, ten jūs mamytė, jūs tėvelį. Taip, jo? Šito aš niekada nesuprasdavau. Aš stengsiuos, kad mano šeimoje to nebūtų, bet šiaip tai... Tik taip pats į vaiką kreipsiu. Aš kartais mėgstu, aš jeigu taip reiktų įvardinti, aš kartais jūs mėgstu kreiptis postironiškai, taip, kad jūs serę, aš serais mėgstu žmonės kreiptis. Aš neironiškai labai nedaug ką darau turbūt. Tai va, tai labai ačiū, kad atėjai. Man labai didžiulė garbė tave priimti į savo bombų pabėgtuvę. Man irgi tave Justinai. Jūs gal dėl, nes Justinas ir tu galvoji, jūs sutinės toks Justinas. kai sako, yra man tai ir jūs tai. Tai čia yra, kur tau įjungia tą, į mane ką tik kreipiasi. Mes kaip tik kalbėjomės. Jo, mes kažką pradėjom kalbėti ir... Mes pradėjom kalbėtis apie tai, kad Edisonas sukūrė lemputę ir rusai bandė pavogti iš jo kreditą. Tai aš tik kažkaip man atrodo, kad kur būdavo sovietiniai mokykloje, nu viską savo kažkaip šalis, kurioje ta mokykla yra, prisiskiria savo viską. Tai ten sovietai prisiskiria savo visus išradimus, nors realiai net čia prieš kelis metus toks klaidžioje po internetą tyrimas, kad net Kalašnikovo automatas, kurio labai didžiuojasi Rusija. Taip, bet čia jau visiškai Kalašnikovo automatas. Jo, kad pasirodo, čia kažkas pasidomėjo, kas buvo tas Kalašnikovas. Pasirodo, kažkoks buvo bičas, kuris tik tai 19 metų ten pirmą kartą pamatė traukinį, kuris ten beveik neturėjo jokio išsilavinimo ir jisai dirbo toj gamykloj ginklų, čia kažkur Sibire. Jis buvo komjaunimo sekretorius gamyklos. Ginklų gamyba kaip po tokia reikalavo labai didelių žinių. Tai yra super fizika. Kiek bebūtų to ginklo paskirtis baisi, tai yra jisai skirtas žudyti, bet kad jį sukurtum, tu turi išmanyti ten balistiką, medžiagų atsparumą, metalą, ten metalo savybę žinoti ir nu, masę ten inžinierinių mašę dalykų, kur jisai akivaizdžiai nežino, nes jis iki sukūrimo Kalašnikovo automato jisai nebuvo nieko sukūręs, net peilio. Ir po to jis irgi nieko nesukūrė. Tokio sutapimo negalėtų būti. Nu, kad kažkoks bičas maždaug nebaigęs mokslus sėdėjo ir staiga sukūrė ginklą, kuris po šiai dienai yra skaitosi vienas iš tobuliausiai sukurtų ginklų. Ir valstybių vėliavas. Jo, ir paskui, kadangi jis buvo, reiškia, 7 metais tas Kalašnikovo automatas sukurtas, tuo metu, toj pačioj gamykloj, Sutapimas. Dirbo garsusis, po karo rusai ar sovietai, gal sakykim sovietai, iš Vokietijos išvežė ištisas gamyklas. Tad tarkim, o, jo. Fotoaparatų laika gamykla buvo išvežta kažkur Ukrainoje ir paskui buvo tie fedai rusiški fotoaparatai, kurie skaitėsi labai geri, nes tai buvo visiškai viens prie vieno pagal vokiškus laiką fotoaparatus padaryta, netgi optika ten ir nu, skaitėsi vienas geriausių Rusijoje vienas geresnių fotoaparatų, bet tai buvo dar po šią dieną jos vadina rusiška laikos kopija. Tai ir jie išsivežė ne tik gamyklas, bet išsivežė ir mokslininkus, inžinierius ir sutapimas, bet tuo pat metu toj ginklų gamykloje dirbo garsusis inžinierius Šmaiseris. Ai, kuris vokiečių ten, tai yra visa dinastija ginklų kūrėjų. Šmaiseris buvo sūnus kito Šmaiserio, kuris buvo ginklų gamintojas ir kito. Ir ten atsekė, kad tie Šmaiserio automatai antro pasaulyno karo metu, jais buvo ginkluota visa Reicho armija.
ir būtent fizikinis principas tas pats. Ir ten kažkoks ten žiūrėjo, kad tai yra iš principo tesinys tam tikrų sumanimų, kurie jau buvo anksčiau gyvendinti. Tai nu, greičiausiai, kad automatas buvo pavadintas tiesiog gamyklos kominimo sekretorijos vardu, kad nesakyt, kad čia vokietis sukūrė. Iš kitos pusės būtų labai keista, nes arba jis tada, nes arba jis jo nesukūrė, arba jis rado paparčio žiedą. Arba jis rado tą brėžinį ir pasakė, žiūrėkit, nubraižiau pagaminkit. Girdė kažką, va čia kažkoksai, tai šitai. Gali būti, kad čia kažkas virkinga. Žiūrėkit, aš čia kažką braižiau, kažkas gavosi, pabandykit. Kas atliko nuo prakurų, va jo, čia. Jo. Tai čia tas, bet kodėl mes apie tą Edisono lemputę, vienas sukūrė, o kitas pasisavino. Dėl to, kad aš sakiau, kad mes bandome rodyti teisingą pavyzdį jaunai kartai, ir tu sakėjai, kad bandote, lyg ir suponuoja, kad nelabai gaunasi. Arba kad kartais gaunasi. Ir aš tada sakiau, kad Edisonas 100 kartų tik tai lemputę sukūrė. Ir tada tu pasakėjai, kad rusai... Aš esu mes dabar turim, čia dabar atskiras segmentas bus, kur mes pasakosim, ką mes kalbėjom iki tol, kai buvo jungtos kameros. Jeigu tikėti legendą, tai kodėl jodieji žmonės nelabai mėgsta, čia iš vieno komiko girdėjau, kodėl nemėgsta rūkyti su žolės su baltaisiais, tai dėl to, kad baltieji žmonės prisirūkė daugiau nieko nedaro, tik tai kaip kalbasi apie tai, ką jie veikia praeitą kartą, kai rūkė. Aš žolę paskutinį kartą rūkiau 90-ais metais. Aš... Kur tu gavai žolės 90-aisiais metais? Ponios ir ponai, artėja kovo mėnesis, o tai reiškia, kad po 2 metų dėl pandemijos atšauktas Kauno Žalgirio arenoje vyksantis renginys Pasitikite su Šarūnu Jasikevičium grįžta į Kauno Žalgirio areną. Tai vat kas nežinojote, kovo mėnesio 10 dieną prieš pat rungtynės su Kauno Žalgiriuku iš Barcelonos tiesioginiu reisu atvyksta geriausias Lietuvos treneris, vienas geriausių visų laikų Lietuvos žaidėjų, Šarūnas Jasikevičius. Ir mes su juo susėsime pasišnekėti tiek apie jo karjerą Lietuvos ryte, tiek apie meilę Žalgiriui. Draugai, kovo 10 dieną mes jūsų visų labai laukime, ruošiame jums ypatingą šou, ypatingą programą. Užeikite į bilietų paskyrą, kurią mes įmetame į nuorodą, į aprašymą šio video ir susitikime tenais, nes Šaras ne tiek jau daug tų intervų duoda. O šį kartą jisai namie. Taigi pasitikite kovo 10 Kauno Žalgirio arenai. Let's go! 89-90 mano geriausias draugas buvo amžinatilsi Marius Brasiūnas. Jisai buvo grupės Bix menedžeris, buvo vilnietis. Mes su juos pažinom per kažką festivalį ir mes labai mes buvom geriausi 1,5 metų, gal beveik 2 metus mes buvom geriausi draugai kitos akimirkos, kai jisai visiškai beprasmiškai žuvo autokatastrofoje. Ir mes su jo leisdavom laiką, na, vaikštį, nežinau, eidavom kažkas tai vakarėlius, kažkas žiūrėdavom filmus, na, tiesiog buvo labai labai geras mano draugas, mes kažkaip fantastiškai mes ten, nežinau, vienodai apsirengę būdavom, kažkoks toks žmogus, kur ir turėjom temą visą laiką, jį labai įdomėjęs muziką ir mes visą laiką turėjau labai gerą draugą tuo momentu. Ir Bixai tuo metu buvo ta grupė, kurią jisai sugebėjo, jeigu jis nebūtų užsimušęs, mes va čia nesiniai su Samu kalbėjom, kad Bixai tikrai jau seniai būtų apvažiavę ten turbūt, nežinau, pasaulį, prasitorčinę, atsigavę ir jau grįžę iš emigracijos, jau dabar ramiai gyvenę Lietuvoje. Tai prasme, kad jis tais laikais jis sugebėjo juos išvežti
Nežinau, jie pastojo važinėjo ten į Vokietiją, į Olandiją ir ten į kitas šalis. Jo, man buvo labai keista sužinoti, kad Biksai turi nuo labai labai rimtai... Ir čia... Ir ta istorija iš tenais, kur juos apšildė Nirvana. Taip, tai čia dėka viskas buvo to Mariaus Brasiūno, kuris buvo labai... jis toks buvo, tipa, man labai patinka tokie žmonės, kur jisai galėjo būti savas tiek ambasadorių, tiek kokiu nors pankų būrelyje. Jis kažkaip labai turėjo kažkokio tokio ir nenusileisdavo iki ten kažkokio tai ten kažkokio ten mužikiškumo, bet jis sugebėdavo su visais būti savas. Mm. Ir tai, kas kitas dalykas, kas reta tais laikais buvo, jis gerai kalbėjo angliškai. Tais laikais, dabar daug žmonių gerai kalba angliškai, tada tai nebuvo. Rita iš Ritos Lėptuvės jo, ir Stasys Lozoraitis. Buvo du kiti lietuviai, kurie mokėjo taip, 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 angliškai. Tai Marius, kadangi gerai mokėjo, gerai komunikavo, jis sugebėdavo, jis biksus ten vežiojo. Tai vieną kartą mes čia buvo 90 metai. Mes su foje pirmą kartą išvažiavom į tada vadintą vakarų Vokietiją. Tada Vokietijos kaipo jau 89 metų ten susijungimas įvyko, bet dar 90-ais dar siena buvo. Dar buvo siena ir kad pakliūtum į vakarų Vokietiją, vokiečiai jau laisvai judėjo patys, bet užsieniečiams dar buvo momentas, kai dar tau reikėjo vakarų Vokietijos vizos. Tai mes kažkaip dar pamatėm tą skirtumą tarp rytų ir vakarų Vokietijos, kuris dabar jau po truputį, aišku, dar gal kažkiek matosi mažesniuose. Tenais yra kažkiek tai procentiniais punktais, jo, kad dar atlyginimai atsilieka. Taip, bet tada buvo tas labai aiškus, kad mes atskridom, atsimenu, į Frankfurtą ir mes ten turėjom keletą koncertų kažkur ten Mannheimo srityje, aplink Štutgarte kažkur grojom, paskui pervažiavom sieną į demokratinę Vokietiją, į Leipcigas, Dresdenas. Turėjom tokios kokius 5-6 turbūt koncertus su klubuose. Ir čia buvo tas laikas, kai Lietuva atgavo po sausio 13, po visų tų įvykių, buvo Lietuva visur buvo žiniuose nuskambėjus ir visiems buvo įdomu grupė iš Lietuvos. Tai ir Biksai, ir vat, tuo metu ir foje jau mes pradėjom važinėti į tuos užsienio festivalius įvairius. Ir mes buvom taip sutarę su Biksais, kad mes skrenam tik į priekį, o atgal mes atvažiuojam į Berlyną ir mes ten tokią dieną, tokią valandą mes jų laukiam Alexanderplatz prie televizijos bokšto. Ir jie buvo kažkaip tuo metu išvažiavę į Olandiją ir jie kaip tik sutapo, kad jie tuo pat metu važiavo atgal ir kad mes ten tą dieną, tą valandą mes jų laukiam ir jie atvažiuoja mūsų pasiemą ir mes kartu grįžtam, nes jie ten daug turi vietos. Kosmosas. Tais laikais, kai nebuvo mobiliakų, tu susitardavai ten, nežinau, prieš kelias savaitės susitardavai, kad tą dieną, tokią valandą mes būsim ten, lauksim tave. Tu dabar su draugu, aš dabar atėjau pas patį čia ir jau skambinu, kur čia įeit, kuri laiptinė. Tais laikais taip nebūtų, aš tiesiog kažkaip aš surašiau tas duris, turbūt, nežinau. Arba paaiškintum man detaliai. Jo, aš tiesiog duočiau tavo instrukcijas. Ta dieną, tą valandą aš tiesiog ateičiau čia ir viskas. Uh-huh. Mums nereikėtų 100 kartų kilnot ragelio, ką mes dabar tiesiog įpratę daryti. Ir mes atvažiuojame į Berlyną, turėjom puikų turą, atvažiuojame į Berlyną. Mus atveža ten tie vokiečiai, kurie mus vežioja. Mes išlipam su instrumentais, pasidavom juos ant žolytės prie televizijos bokšto. Čia vasara. Jo, čia pavasaris buvo, koks gegužės mėno. Ir tie vokščiai sako, tikrai jūs pasims, tikrai viskas fainai, visą gero. Ir jie išvažiavomės, ant kelias valandas sėdėjom, kažką, nežinau, rūkėm. Ir paskui, žinoma, atvažiavo autobusas į Karusas, išlipa Biksai, visi linksmi. Ir mes ten, aš atsimu, mes su Mariu, mes ėjom
kažkaip mes mums turėjom nakvoti Berlyne, nes kažkaip buvom suplanavę iš ryto važiuoti namo. Ir mes nuėjom su juo į pervažiavom su metro, tas pasienio punktas buvo metro stoteliai, kad į vakarų Berlyną, žinai, į vakarų, užsieniečiams tai vis dar buvo uždaras miestas ir aš išgyvenau tą jausmą, žinai, pakliūti į vakarų Berlyną. Ir mes sėdame metro, aš dabar neatsimenu į kokią ten stotelę, nu Alexanderplatz, ten kelios stotelės, pavažiavom, tada išlipi, metro stotelėje stovi tos būdelės su pasieniečiais, duodi pasą, jis ten uždeda antspaudą, tu praeini, sėdi į kitą metro, pravažiuoji ir ten jau išlipam, man atrodo, mes Wittenbergplatz prie KDV. Ir tas toks, tu iš to tokio niuraus ir tamsaus, neapšviesto rytų Berlyno, tu tokį išlipi reklamų, neono, žinai, toj kažkokio... Koks kosmosas. Visiškas. Nusileidi į požemį ir išlendi kitame pasaulyje. Taip. O tai yra tas pas miestas, tai yra, nu, žinau, kelių kilometrų skirtumas, žinai, tu ten pravažiavai kilometrą ar du su to metro. Ir mes išlipam, ir aš kaip dabar atsimenu, kažkaip pro mus praeina du juodaodžiai ir abu su tokiais naktį tamsu, abu su tais tokiais akiniais, ant kurių taip bėga raudonas lemputės, taip. Ir tokie du praeina, žinai, ir aš suprantu, okei, čia šita vieta ypatinga, žinai, nes nu vakarų Berlynas tai, tais laikais, tai buvo kažkokia ypatinga vieta, tai buvo visiškai uždara, apsupta, demokratinės Vokietijos apsupta teritorija, tai miesto tik tai dalis, visa, kad į vakarų Vokietiją pakliūtum, turėjus lėktuvų perskristi per tą socialistinę dalį. Ir ten buvo kažkokie klubai, kažkoks gyvenimas, ten visiškai ten yra keli dokumentiniai filmai apie tai, kas vyko tuo metu vakarų Berlyne. Tai jeigu aš turėčiau laiko mašiną, aš norėčiau į 80-ųjų pradžią į vakarų Berlyną nuskristi, nueiti kelis koncertus, nes nu, ten kažkokia beprotybė vyko, tiesiog gerąją prasme. Ir mes išlipom, mes turėjom labai labai mažai pinigų ir ten buvo kioskelis, su, tiesiog nu, kur kažkas dešrelės, ten tie vursteliai, kari vurst, tas vokiškas ten ir bulvytės, žinai, ir mes mums ant tos dešos nelabai ten pinigų matom, kad užteks, bet bulvyčių mes galime kirsti vieną porciją, žinai. Ir mes nusipirkam tas bulvytės dviese, žinai, stovėjom ir valgiam. Aš to galiu pasakyti, tai buvo skaniausios bulvytės mano gyvenime. Aš paskui Berlyne buvau labai labai daug kartų, bet aš kas kartai, nu, pro tokios kelius, galvoju, mes čia su Marium, su mano geriausiu draugu, tuo metu mes čia valgėm tas dvi. Jis vis dar tenais. Tas kioskelis vis dar yra, bet aš daugiau niekada nepirkau ten bulių, aš nenoriu susigadinti to įspūdžio. Aš tik praeinu taip, aš galvoju, okay, čia geriausios bulvytės. Aš lygiai tą patį galvoju apie golfo žaidimą, kad jeigu aš, pavyzdžiui, eičiau žaisti golfo ir aš paimčiau lazdą, muščiau ir iš pirmo smūgio pataikyčiau. Aš padėčiau lazdą ir eičiau ir daugiau niekada nesiliesčiau prie golfo gyvenime. Būtum save realizavęs. Bet viskas, ta prasme, tai būtų, nu... Gal tau užtenka pagalvojimo apie tai. Ir dėl to, pavyzdžiui, tie vat pirmieji, tas pirmas įspūdis, kai tu gauni tą... Tai kartais ir viskas. Ir nereikia bandyti pakartoti, nes tu... Nu, tas Chasing the Dragon reikalas gaunasi. Mes pradėjom kalbėti apie žolę, aš vis dar pasakoju... Istorija, kaip aš... Taip. Aš parūkiau žolės. Man jau dabar labai įdomu, nes jūs savo paskui... Šitoj vietoj istorijos, jūs... Nes, kai tu sakėjai, mes turėjom labai nedaug pinigų, aš galvoju, okei, ir už tos pinigus nusipirkom bulvyčių. Aš pasakoju labai, labai iš toli. Labai gerai. Labai iš toli pasakoju. Labai gerai. Ir mes, aišku, pavaikščiom po tą Berlyną, ten paskui nuėjom pas jo ten tokius draugus ir ten mums davė kažką, tai ten keli, kažkai čižiniai kažkai buvo, ten kažkur pernakvojom. Ir mes grįžtam ir mes sėdame į autobusą ir mes važiuojam namo. Turim daug taurių visokių gėrimų ir užsienietiškų cigarečių ir mes labai, labai gerai leidom laiką visą tą kelią nuo Berlyno iki Vilniaus autobusų. Tais laikais nebuvo tos autostrados, kuri dabar yra, kur ten nuvažiuoji
paskutinį kartą iš Berlyno parvažiavau iki Vilniaus per 8 valandas, kas čia mano kol kas rekordas yra. Tai ten, nes, nu, ten tas greitkelis dabar yra. O tada tai buvo toks... Reitė išvažiuoja ir popietė jau esi vietoje. Jo, o tada važiuodavai ten, nežinau, 15-20 valandų. Dar eilės ant sienos būdavo ten, nu, ilgas procesas automobilių važiuoti būdavo. Visą laimę, kad turėjo atkaveikti. Na, ten pusė, tas, ten buvo įkarusas, pusė jo buvo išimtos kėdės ir jie buvo pasikloję ten čiužinius tokius, tai ten, jeigu norėjai, galėjai pamiegoti. Ir mes sėdėjom, leidom laiką smagiai ir vienas iš kolektyvo narių, aš gal neskelbsiu jo pavardės. Vardant gal teisinių kažkokių dalykų, nors jau senaties... 90-aisiais. Senaties terminas gal jau suėjęs, bet vis tiek... Išeina podcastas. Ta žmogus vis tiek užima kažkokias svarias pareigas šiuo metu. Tai autobusą priekį, aš kažkaip įlipdamas, aš pastebėjau, atkreipiau dėmesį, bet ir užmiršau, kad ant priekinės sėdynės, tiesiog, žinai, kaip įlipi autobusą, čia vairuotojas ir čia... dvi tos priekinės sėdynės, taip prie lango toks celofainis toks maišelis, polietileninis, toks baltas, nepermatomas baltas, be jokio ten, tiesiog baltas va toks va maišelis stovėjo padėtas. Ir kažkaip, bet tik tas kur būna, kur tu vėliau tik tai atsieki, kad tu pastebėjai, kad ten tas gulė maišelis, bet tu lipi čia, okay, čia kažką daik, čia dar kažkas tai krepšiai kažkai guli, ten gitara kažkokia, dar kažkas. Nu, tu taip važiūri, užeini ir ten važiuoji, ir mes ten, kažkur net yra filmuota medžiaga, kaip mes ten važiavom, ten, man atrodo, pas Biksus dar yra ta medžiaga. Ten gal net klipą galėtum padaryti, jokinga tokį visai. Tai, ir mes grįžom, jau privažiavom Lietuvos sieną, dar tada buvo, dar buvo tas buvusi Sovietų Sąjungos, dar ta siena su visais, tas spigliuotom vėlom, su ten tom eilėm, kur kartais stovėdavai parą ten, kad pravažiu, kad kol ateis tavo eilė, kad patikrintum ir ten važiuotum toliau. Ir įlipa pasieniečiai, ir mes ten, aišku, juokaujam su jais, kšai, nu, Lietuvos pasieniečiai, ir jie ten, ha-ha, hi-hi, ką vežat, bombas, ten, ha-ha, nu, durni, reiškia, mums ten kiek buvo po, man 23 metai buvo, 22 dar buvo. Tai, mes ten kažką juokaujam su jais, jie čia kažką pažiūrėjo, ten, okei, okay, sėkmės, foje, biks, yeah, jėga, ten kažką, nežinau, kažką tai buvo, yeah. Ir jie išlipo ir mes važiuojam ir tas vat, mano neminimas kolektyvo narys, sėdintis priekyje, matau, kaip jisai taip... Tai va padaro. Atsisuka ir taip, tu matai, kad į tokį baltą veidą po truputį grįžta kraujas, atgauna spalvą, jisai taip sako. Hu, pavyko, žinai, kas pavyko. Ir jis paima tą baltą maišelį. Ir jis toks, vat, jis pilnas marihuanos, pilnas, iki viršaus, mažo to viršui dar įdėtas taip į tą žolį, įdėtas pistoletas. Ką? Sakom, tu durnius, ką tu, nu, duinis kažkas, nusipirko duinį pistoletą. Tu įsivaizduoji, jeigu jie būtų tą maišelį, tiesiog, tu įsivaizduoji, kai mes dabar, nu... Visi. Mes dabar bet kokių, visi. Visi dabar mus tardytų, aiškintųsi, kieno, kam. O tardytų tai Sovietų Sąjungos pareigūnai, kurie... 90 čia jau buvo... Bet, ne, aš sakau, kad vis tiek visi pareigūnai buvo... Taip. Nepaisant to, kad sovietinė jau nepriklausomų Lietuvoje, bet sakau, jie... Aš sakau... Metodologija. Mes taip sėdėm, sakom, tu įsivaizduoji... Wow. Tu debilas, maždaug, ką tu darai, žinai, kodėl... Sako, bet žiūrėk, viskas pavyko, žinai. Pravežė, žinai, kontrabandą. Tai, baby. Tai po to mes visą vasarą, aš dirbau tuo metu M1 radijo staty, tuo metu radijas buvo labai, tai buvo pirma radijo statis, nepriklausoma, buvo labai liberali atmosfera. Galėjai vest laidas
rūkydamas, gerdamas šampaną. Nebuvo šiais laikais studijose ten švaru išvedintas oras. Tada tiesiog buvo peleninė. Tu čia kažką... Visur buvo rūkama. Jo, buvo visur rūkama, taip, patalpose buvo rūkama. Tai paleidi įrašą, čia su draugu sėdi, kažkokia ir aš kiekvieną vakarą, kai aš tai dirbdavau, tas Marius pas mane ateidavo, sako, aš atvarysiu pas tave, atsinešiu muzikos. Jis buvo didelis The Cure fanas. Dabar atvaro į Lietuvą. Į Rygą. Ai, Rygą? Jo, jo. Nes aš mačiau pas Zilnį. Į Baltijos, į Rygojo koncertą. Ai, Rygojo koncertą. Tai praktiškai Marius buvo tas žmogus, kuris išpopuliarino Cure'us Lietuvoje, nes jis kiekvieną... Kažkaip tai buvo tas momentas, kai nieks nebuvo jų kažkaip girdėję, nebuvo, gal ten kažkai melomanai žinojo, bet jis turėjo visus jų albumus, jis atsineždavo ir mes ten kiekvieną vakarą leisdavom Cure'us ir Depešus maždaug per radiją. Ir jis atsineždavo tą dalį to maišelio sudėties ir nežinau, ir šampano butelį. Jis ateidavo kiekvieną dieną pas mane į radio laidą. Visi būdo tai plokštelės viename maišelėje, o kitame šampanas ir marihuanos toks kažkoks maišiukas. Mm. Ir mes susisukdavom ir puikiai leisdavom laiką. Bet aš iš tikrųjų niekada taip gal dabar, žinau, kad dabar jau išvestos tos rūšis, kurios kažkaip labiau tas poveikis jaučiasi kažkaip, ar jie buvo gal kas pigios nusipirkę, bet aš niekada, man taip šiek tiek sukdavosi galva, bet kad ten kažkokia aš ten norėtųsi groti rėgį muziką, žinai, neturėjau tokio, niekada tokio poveikio. Tai mes vieną kartą mes su naktį kažkaip prisinomavom filmo. Jis užmigdė savo sūnų, tas sūnus yra, tas, kad jis pas jį buvo sūnus, mažas visiškai, jis buvo išsiskyręs su žmona, tai kartais tas sūnus pasimdavo pas save ir mes, tas sūnus užmigdavo tik tai, kai Marijos jam uždėdavo ausines ir paleisdavo geltoni krantai. Tai tik tas vaikas užmigdavo. Wow. Mes užmigdavo tas vaikas ir mes žiūrėt, kažkas prisiskolinom videkų, siaubekos, kur žiūrėdavom, dar kažką. Mes naktį žiūrėjom tos kažkokį siaubeką ir rūkėm tą žolę, bet mes rūkėm. Į svečius dar atėjo Rolandas Polis, legendinis didžėjus. Ir mes rūkėm visą naktį tą žolę kaip cigaretės, vieną po kitos. Taip. Prasta žolė, reiškia. Prasta. Ir man ryte buvo taip bloga, kad aš nuo tada daugiau niekada nebirkiau. Geras momentas yra su žolė, bet jisai labai gerai yra, jeigu jisai baigėsi. Nes... Tai turbūt su visais svaigalais yra kažkoks, yra tam tikri patyrimai, kurie yra smagus, bet kažkurio momentu, jeigu tu esi priklausomas, tai nebėra, tai tampa kažkoks tik tai vos ne fiziologinių poreikių, nes tavo organizmas reikalauja ten tam tikrų chemikalų išsiskyrimo smegenyse. Ir vėl, dėl to, kad tai yra labai labai individualus reikalas, reikia pripažinti, kad visgi kai kuriems tinka žodė. Aš asmeniškai būčiau už tai, kad žolė turėtų būti legalizuota absoliučiai visais rekreaciniais tikslais. Jinai yra mažesnis blogis negu alkoholis. Taip. Aš alkoholį griežtinčiau dar. Alkoholį su nikotinu griežtinčiau, o žolę padaryčiau kaip tik legalią. Nes jinai... Alkoholis ypač tas pigesnis ir žemesnės kultūros žmonėms dažniausiai baigiasi agresija, nusikalstamumu ir taip toliau. Bet tada, jeigu tu sugriežtintum alkoholį ir žmonės nustotų gerti alkoholį ir pradėtų rūkyti žolę... Mes turėtumėm daug rėgio muzikos... Aš turėčiau daug problemų, nes mano prodiuseris
pas mano producerį dinktų dvi laidos, tavo pagalba ir farai. Taip. Tai išeito į minusą. Nes žolė nesukeria agresijos skirtingai nuo alkoholio. Ir aš dėl to nesmantu, kaip gali būti legalus tas dalykas, kuris yra daug didesnis blogis, negu tas, kuris tiesiog žmogus šypsosi ir nebėra agresyvus niekaip. Tai... O dėl to, kad vienas turi gilias tradicijas, o kitas jų neturi. Bet ir viskas. Naujas visą laiką pralaimi prieš seną, nes žmonės labai sunkiai... Abu turi gilias tradicijas, tik tai jos labai skirtingos. Jos yra pagal lokaciją, yra tiesiog ne mūsų kultūroje taip. Jos gilios tradicijos. Taip, tas mes galime imti šamanus tenais ar dar kažką tai ir žinoma, kad taip. Bet iš kitos pusės mes turime Europą, kur visi tūkstantį metų geria ir mes puikiai žinome, kaip žmonės lengvai atsisako savo įsitikinimų. Žmogus lengviau, geriau numirs, negu atsisakys savo įsitikinimų. Ir apie tai ir yra visos mūsų, visa mūsų kultūra yra apie panetkių tvirtumą. Ir ypač, kai kalbam apie tokius įsitikinimus, kurie tam žmogui labiausiai kenkia. Tokių atsisako sunkiausiai. Taip, Mano žemė. Ponas, čia mano žemė, ponas, jūs žuvies skyriui, čia Maksima, čia mano žemė. Ir žmonės turi labai daug keistų dalykų ir labai yra, žmonės, man atrodo, turi labai daug kalvų, ant kurių yra pasiruošę numirti. Ir atstovėsiu mano žemė. Kategoriškumas, toksai bukas užsispyrimas ir kategoriškumas. Ir kartais pats žmogus supranta, kad jisai bukai užsispyrė, bet jis vis tiek... Bet jau dabar nėra kelio atgal. Nebėra kelio atgal, vietoj sakyti, okei, suklydau. Nežinau, šitą pasakyti labai labai sunku. Ir iš viso, man atrodo, kad tai yra... Man atrodo, kad čia mums didelę paslaugą padarė Sovietų Sąjunga. Tai... Nes Sovietų Sąjungoje yra absoliučiai, buvo absoliučiai legalizuotas chamizmas. Ir visi absoliučiai, kaip čia skaičiu labai fainą tokį veikalą, tai tenais kaip... Mužikiškumas toksai, principė. Išbuožinom aristokratiją, dabar jau kuris kas liko, kas liko. Kuris Rusijoje greičiausiai yra atėjęs iš mongolų totorių okupacijos, kurie buvo visiškai laukiniai ir užnešė kažkokį tokį... Jie taip ir ta šalis tokia... Aš kadangi pusiau rusas, aš tą kažkaip aš tą jaučiu, kad sako ten Rusijos protų nesuprasi, nes jie nenaudoja proto. Ir viskas absoliučiai paremta emocija ir tokiu kažkam instinktu ir emocija viskas paremta. Tokio. Man žinai, bet kaip sakiau, skaičiau labai fainą tokį veikalą ir tenais buvo parašyta apie lindimą. Už lindimą, pavyzdžiui, užkirtimą tiek keliuose, tiek lindimą į eilę. Tai paaiškino autorius tuo, kad tai yra atėję visiškai iš Sovietų Sąjungos ir atėję dėl to, kad Sovietų Sąjungoje deficito laikotarpio, jeigu tu nelysi į eilę, tu nieko negausi. Tu turi jo būtinai prasibraut pirmas. Jo, ir tai, ir vat per tokius vat mažus, per tokias mažasias sudedamasias dalis buvo visiškai legalizuotas chamizmas ir kai susitinka du žmonės, jie, kaip jisai rašė, kad Rusijoje, kodėl, pavyzdžiui, rusai nekenčia amerikonų, kai jie visą laiką šypsosi, netgi jeigu, tai rusai geriau pakęs chamizmą, negu apsimetinėjimą. Chamizmas laikomas, kad čia, tu tikras tipo esi. Sakai, kaip yra. Geriau jau sakai, kaip yra. Kai žmogus elgisi mandagiai, tai maždaug apsimetinėja ir kažkas slepia. Tai yra dviveidiškumas, nes tu su tais savo čyzais visais, kai tu ateini, tu neturi to omeny ir nėra suprantamas dalykas, kad jo, aš to neturiu omeny, bet aš tai darau tam, kad tu gerai jaustumėsi. Taip. Ir tikiuosi to paties iš tavęs. Per lindimą beilės aš turėjau labai gerą taktiką. Kai aš mokiausi institutę, aš pirmiausia po mokyklos įstojau į statybos institutą, į statybos ekonomiką. Tada. Kodėl? Aš visiškai matau tave. Inžinierius, statybos aikštelės viršininkas, žinai, kažką. Kodėl neatvežat plytų? Tu man. Čiagi nubraižyta buvo, nu ką tu čia padarėjai?
Tai ten būdavo pertraukos, tarp pietų pertrauką, ilgesnė pertrauka tarp paskaitų ir valgyklai nusidriekdavo milžinišką eilę. Su tais talonais dar būdavo, kažką talonus pirkdavai, tai turėdavai tų talonų. Buvo talonų sistema? O tu tos talonus už ką gaudavai? Tu juos nusipirkdavai... Čia turbūt, kad toms tiesiog tos moteris, kur deda maistą, kad joms nereikėtų pinigų čia skaičiuoti. Tu iškart susimokėjęs už pietus, ten pamauni tą taloną ant tokio vinies ir tau duoda pietus tavo. Tai žinai, kad nukrauna nuo jų pinigų skaičiavimo krūvį, o ten nueini kasoj, nusipirki taloną. O, čia yra fantastiškoji biurokratija. Taip, taip, nusipirki taloną ir visi tais talonai stovi. Tai aš būdavo, kad ateini ir tu matai, kad tu to įleisti, nu čia tu pastovėsi, žinai, pusvalandį mažiausiai. Tada aš kažkaip vieną dieną sugalvojau tokią taktiką, aš kažkokią nusižiūrėdavau kok nors merginą. Tokia nusižiūrėdavo, kad tokia, kuri, nu, tiesiog matai, kad neįžolus žmogus, nu, tokio gero būdo. Prieidavau, sakydavau, o, ačiū, kad, kaip gerai, kad spėjau dar, ačiū, kad užėmėjai, ačiū, kad palaukiai, gerai, kad spėjau, fainai, ačiū tau, kad palaikėjai man vietą. O. Ir aplinkiniams tai atrodo kaip normalu. O jinai kažkaip taip nepasakydavo. Pasimesdavo, nepasakydavo ir aš puikiausiai įsipaišydavau į tailę. Buvote geras bibys. Aš šiaip nesu įžulus, bet yra kažkokie būna momentai, kur aš būnu labai labai įžulus. Bet tik tai tais momentais, kai aš jau... Būne ar būdavai? Gal net... Dabar gal beveik nebebūnu, gal labai retai, bet... Būna, gal galima sakyti, kad kartais būnu, bet aš tiesiog jaučiu, kad tai mano momentas ir kad aš galiu tai padaryti. Aš ne kiekvieną dieną taip ateidavau ir eiliai, kartais aš stovėdavau eiliai, bet kartais būdavo, kad aš kad jausdavau, kad šiandien aš tai galiu padaryti. Bet tu žinai, kad numatymas žmogaus nekonfliktiško yra vienas iš sociopato skiriamųjų bruožų. Hello! Aš skaičiau labai fainą knygą The Wisdom of Psychopaths. Ir tenais yra būtent... Nu, aš turiu fetišą. Man patinka tie tokie moraliniai kažkokie tai stichiniai dalykai, kur kaip taip gali būti. Nes man labai įdomus yra dalykas, kaip žmogui gali taip susisukti smegenis, kad jisai... Ir jie, mokslininkai yra atlikę tyrimą su būtent sociopatais, su serijiniu žudiku, su žmonėm turintiems psichopatinių tendencijų. Ir vienas dalykas... Aš mintise dabar taip galandų peilį. Taip, tai būtent tie grobuonis, tie, kurie turi serijinio žudiko tam tikrų dalykų, jų vienas iš pagrindinių dalykų yra tas, kad jie tobulai išsirenka auką. Ir jie visą laiką auką renkasi tą, kuris yra sužeistas, emociškai nestabilus, tas kuris yra ir jiems vedė žmonės, sociopatai iš 10 atsirinkdavo tuos, kurie yra emociškai sužeisti žmonės. Fantastiškai įdomus faktas iš jo, jūsų bet pusės. Aš taip netraktuočiau, aš būnu įžulus, kai aš matau galimybę ir spantu, kad aš kad šita galimybė yra skirta man. O čia tas pas, kaip, nežinau, Eurovizija, kai važiavam, aš 100% žinau, kad mes turim daryti va taip, va šitaip, šita... Tarp kitko, čia yra elegantiškas būdas, labai, labai iliustratyvus ir elegantiškas pavyzdys, kai jūs... Kur buvo aišku, kad tai, net jeigu užimsim paskutinę vietą, tai bus be pralaimėjimo. Tokie momentai, jie nebūna dažnai gyvenime, bet aš tokių keletą esu turėjęs. Ir jie, jeigu tu išdrįsti pasinaudoti tą tokią akimirką, kur tu supranti, kad tai yra tau skirta, tu labai, nežinau, kažkokia... labai, dažniausiai būna labai geras rezultatas gauni pasidžiaugti kažkokio tai tokio pasiekimu, lyg tokio pergalę kažkokio, nežinau, labai duoda pasitikėjimo savimi. Aš girdžiu, ką tu sakai, bet čia yra labai kapitalistinis bruožas.
Galbūt. Galimybės užčiuopti galimybę ir jie pasinaudoti, nepaisant to, kad antroji vietoje žmogus esantis galbūt ir, irgi nori, tačiau tu pamatai būdą, kaip tai pasiimti ir pasiemi, tai yra kapitalistinio mąstymo produktas. Aš irgi knyga apie tai pats. Ne. Aš tiesiog sakau, kad tai yra, nes o aš teisus esu, kad toje Eurovizijoje antroji vietoje buvo Inkulto Welcome to Lithuania? Ne. Čia jie dar po dviejų metų jie važiavo. Mm. Ne, bet antroje vietoje. Kas tada liko antroje vietoje? Lietuvoj? Jo, Lietuvoj, Lietuvos atrankoj. Žmogus, kuris man po šiai dienai negali už tai atleisti. Tai Sinickis. Antroje vietoje buvo grupė Sinickis. Gravel, jie tuo metu buvo Gravel, grupė. Jo, jie buvo tada ant bangos, dar tada muzikavo. Ir nuo tada jisai negali man už tai atleisti. Man atrodo, nežinau, ar gal jau atleido. Neturėjau progos paklausti. Bet yra ko pykti. Negalima užsiciklinti, bet yra ko pykti. Tenais, nu kaip tu, čia tas pats, aš tiesiog matai labai mėgstu NBA ir aš per NBA prizmę sakau, kad būna kartais komandos paima ir surenka visus geriausius žaidėjus ir laimi čempionatą. Ir toks buvo jausmas. Palauk, mes čia darėme, statėme, čia kažką, tai mes o jau buvome. O čia atėjo kažkai šitie ir tipo... Ir čia šitie atėjo, tipo... Nu, tai kaip tu prieš juos laimėsi, jeigu pas juos žaidžia Samas, Dievara, Mamantovas, tas su skripkele dar atėjo ir dar tas pašoko. Ir Marka. What the fuck? Teisingai, ir dar Marka. Čia, nu, kaip? Ir jisai yra teisus. Niekaip. Tiesiog buvo lemta, jam nepasisekė, kad jisai dalyvavo, visiems, kurie dalyvavo tais metais, tiesiog nepasisekė, kad jie dalyvavo tais metais. Ne, taip negali sakyti. Taip negali sakyti, nes kartais tie, kurie dalyvavo tose atrankose, gauna šiaip to, išeina į kažkokios tai, būna pamatyti. Daugelis atlikėjų ten dalyvauja net kažkaip naujausdami, kad jie nelaimės. Ne, bet jie tiesiog gauna progą, kad juos parodys per televiziją. Ir čia yra tas liūdnasis momentas, nes tu supranti, kad jiems nėra kito šanso. Kažkokias anksčiau būdavo laidos, nežinau, televizijoje apie lietuvišką muziką. Ten, aš dar, prisimenu dar... Kur galėdavai pamatyti, kad... Kokia vedė Stašaitytė? Vedė laidą Viskas, vadinosi. Gali būti, jo. Ten aš prisimenu tik tai vinjetę. Dar prieš ją dar buvo... Mes pirmą kartą pasirodėm su foje 86 metais per teliką, per LTV. Buvo laida Metronomas. Ten, tipo, kiekvieną savaitę tu pamatydavai ten, aišku, būdavo ten kažkokių tų estrados dainininkų, bet gale ten, nežinau, kokį hiperbolę pagrodavo, ar ten kažkoks Miko Suraučiaus estradinis ansamblis plus minus, ar ten, ten buvo kardiofonas, dar kažkai, viename iš tų laidų buvo foje, mes ten, atrodo, dabar galvojame, mes ten kažkokia tai saugo vaikystė turbūt dainą atlikom, kur mus pirmą kartą pamatė ir paskui ten jau prasidėjo mūsų tas kelias į Olimpą. Aš pritariu, kad nėra vietos, kur jiems pasireikšti. Ir dėl to, kai nėra tokių kažkokių apie laidų, ir jos tuo metu buvo populiarios, tas laidos, jos gal dabar jų nedaro, nes gal jos nebūtų populiarios. Nu, gal tai nebėra televizinis formatas? Aš manau, kad televizinis formatas yra tai, ką tu padarai. Galbūt. Bet kas gali tapti televiziniu formatu, jeigu prie scenarijų sėdi talentingas žmogus? Bet televizija dabar... Muzika televizijoje viskas yra konkursas. Yra visi, žinai. Ne konkursas, realitis. Nu, arba realybės šou. Nes šiaip bendrai paėmus, bendrasias charakteristikas, X faktorius, balsas, bet kas absoliučiai paėmus, tai yra realybės šou. Bet to pačiu, kas laiko žiūrovą, tai dar yra, kuris geresnis, kuris laimės, kuris... Taip. Yra ta aistra tokia ir šitoj vietoj yra panaikinam, na, šitoj vietoj, aš suprantu, kad tai yra, tos muzikinės laidos, tai nėra muzikinis produktas, tai yra televizinis produktas, tai yra ne apie muziką, tai yra apie
kaip ten jaučiasi, kaip ten tas geriau pasirodė, blogiau, tas tenai... Jeigu tavo tėvas nemiręs ir arba tas iš vaikų namų pagraudino, tu neturėtum eiti į ekspertą. Jo, pagraudino ten, kažkas pagraudina, parodo, kad jis ten gyveno vienas, atstumtas ir štai dabar išėjo į sceną ir tada žiūrovas braukia ašarą ir balsuoja. Nes visi labai mėgsta good comeback story. Bet tai nieko neturi bendro su muzika kaip po tokia. Ir nes kai, net jeigu tu laimi kokį nors ten tą realybės šou ar balsą ar X-faktorių, tai negarantuoja, kad pas tave bus ten, nežinau, pilna salė žiūrovų, nes visų pirma, tu čia už tave sirgo žmonės, ir dabar tu bet tu dainavai dažniausiai, ką ten, dainuoja užsienietiškus kažkokius, tai ar lietuviškas, ar užsienietiškas populiarias dainas, ta žmogus, kuris laimi, jis neturi savo repertuaro kaip savo dainų, tiesiog. Tu eini kokią nors atlikėjo koncertą, nes tau patinka to atlikėjo dainos, ar ten tos grupės dainos tau patinka. Taip. Bet tas, kuris laimėjo ten X Factory ar balsą ar dar kažką, jis neturi savo dainų, jam tai dėl to iš tų laimėtojų, kiek apart Monikos Pundziūtės? Oi, daug. Aš kažkada, tarp kitko irgi, aš kažkada skaičiavau. Kiek yra tokių, kurie turi tą testinę ir matoma karjera. Matoma karjera. Monika Pundziūtė. Monika, absoliučiai. Merūnas Vitulskis. Merūnas nelaimėjo visų pirma. Nelaimėjo. Nes tada laimėjo Rimiškis. Man atrodo, tą sezoną Rimiškis. Merūnas ar antras ar trečias, po to antras Radžis. Radžis. Čia tas buvo. Bet man atrodo, kad Merūnas yra tas atvejis, kurio netelikas nesugebėjo sugadinti. Nu, jis kitoj kategorijoje. Jisai būtų ėjęs, jam tiesiog reikėjo pinigų. Bet čia vat ir viskas. Tai, bet jeigu mes kalbam apie tos žmonės, kurie... Aš tau galiu išvardinti. Išvardink, prašau. Aš tau net galiu išvardinti. Bet kas yra laimėtojas, kur laimėjo? Taip. Ir kaip tai nulėmė to atlikėjo ar grupės? Iš paskutinių tokių, vat, kuriuos galima būtų vadinti sėkmingais variantais, ko gero Iglė Bernotaitytė turėtų būti. Jinai dabar su Prusaičiu porą hitų fantastiškų įrašė. Jinai turi savo dainų, kurios yra pakankamai geros. Vėlgi, žinai, man atrodo, kad negalima sakyti legendinio statuso, dėl to, kad tai yra fantastiškai sunkiai pasiekiamas rezultatas. Aš tiesiog sakau, kad tai yra sėkminga karjera. Nežinau, ar tai yra muzikinė karjera, nes jinai, jai gerai sekasi, socmedijoje tikrai neblogai sekasi. Taip. Jinai turi tą influencerio tokią dar rolę, dar kažką. Taip. Ar tai yra visiškai toks žmogus muzikinis, kur sakytų muzikantas, kuris gyvena muziką ir tik muziką užsiema? Ne. Negalėčiau taip. Aš manau, kad tai kokia yra nors naujos kartos muzikantas. Monik, taip. Ir jinai augina savo auditoriją, jinai daro solinius koncertus, jinai jai nebūtina... Ir didelis online presences. Tai vat... Čia dabar jau tas vienas be kito nebeina. Suprantu, bet aš ją galiu, aš turbūt ją vienintelę galiu sakyti, kad jinai iš tų visų realybės šou, jinai kur pastarųjų 10, tarkim, metų bėgė, iš tų, kas laimėjo, aš negaliu kito pasakyti. Bet aš tiesiog sakau, kad tų, kurie iš viso turi karjeras, jau nekalbant apie, tiesiog kartais paėma ir nugrimsta kažkur tai. Tenais... Grupė 120, kur laimėjo... Grupė 120, taip. Du aktoriai. Akivaizdu, kad jiems jų interesas buvo laimėti, bet jų interesas nėra ten tęs muzikinę. Jiems buvo įdomus pats tas dalyvavimo faktas. Ir aš tau galiu pasakyti, kad vienas dabar ir toliau dirba aktoriumi, o kitas prasimušė, jisai dabar yra Monikos Marijos vyras. Nesaky, kad neprasimušė. Vadinasi, gyvena muzikoj. Mes kalbama, aš kalbu... Monika Marija, beje, irgi laimėjo balsą. Jo, Monika, teisingai, čia antras žmogus, puikiai dainuojantis antras žmogus, kur galėčiau įvardinti, kur jinai irgi turi savo grupę, su kuria... Suprantai, kas yra muzikinis gyvenimas? Kai tu turi, tu su muzikantais, tu važiuoji, tu koncertuoji, tu... Tai yra
pagrindinis tavo dalykas. Nu gerai, aš girdžiu, kad tu sakai, kad tai nėra vien tik tai karbonadinio džiazo, tipo tie važinėjimai po... Tas, kur tu rengi, kur tu ne tik ten korporatyvose groji, ar tu groji ne tik bendrose, tik tai kažkokiose renginiuose taip. Ar kažkur, kur tu atvažiuoji, yra tavo vieno koncertas, žmonės perka biletą į tavo koncertą, klausytis tavo gerai, girdžiu, dainų. Girdžiu. Aš apie tai kalbu. Girdžiu. Taip. Tu teisus. Labai mažai. Tai nėra dažnas atvejis, kad laimėjęs žmogus turi iš karto. Aš jau norėjau griebtis, jau galvoju. Viskas. Aš kaip prarabas, žinai. Pastebėjai galimybę laimėti diskusiją greičiau. Follow me, I know a shortcut. Taip, ir dar priedo, tai yra mano galva, tai yra fantastiškai žiaurus reikalas, kai tau yra duodama prisiliesti prie šlovės. Čia kitas dalykas, taip. Ir tada tu lieki tokioje šlovės abstinencijoje, kurioje pas tave yra lomkės, palaukit, bet jūs mane ką tik mylėjot. Bet mes turime naują žaislą. Mm. O kaipgi aš? O tu pizdinki palangą į laukinių vakarų salūną dainuoti. Ir čia yra ta liūdnoji dalis. Ta žmogus, už kurį sirgo, žmonės balsavo, sirgo ten, kodėl džiaugiasi, kad laimėjo ir taip toliau. Nu, tu ateini į koncertą ir koncerte nėra jokių rinkimų, jokių balsavimų, tų aistrų, dėl kurios virė, jų nėra, yra tiesiog dainuoja daina. Ir kartais žiūrovas nebegauna to, ką gaudavo žiūrėdamas tą patį žmogų televizoriaus ekrane. Aš tai dar sakyčiau iš kitos pusės. Ir ta žmogus jaunas, kuris ateina į tėliką, jis ten ką gauna? Stilistas, grimeriai, režisierius apšvietimas, jį pastato geriausiai iš visoje, aprengia, parodo, pamokina, padaro televizinį gražų produktą, kuris kaipo ir aišku susilaukia iš karto ten kažkokių tai pagyrimų ir šlovinimo ir dar kažko, bet tu esi staiga žinomas, bet tu neturi nei savo dainų, nei tu neturi savo kažkokios, nežinau, tave šlovina už tai, ne už tai, ką tu padarėjai, už tai, ką iš tavęs padarė. Ir būtent, ir vienas iš baisesnių dalykų yra tada, kai žiūrovas supainioja personažą su žmogum. Tada, kai žiūrovas nueina į teatrą ir pradeda pykti, kaip Tomkus kažkada tai pasakojo savo vienam intervę, legendinis Tadas Blinda, jis vaidino kažkokiem tai spektaklyje ir jis tenais tame spektaklyje pasmaugė vaiką. Susitiko ant rytojaus kaimynas nebesisveikina dėl to, kad buvo jo spektaklyje. Ir man dabar labai dažnai būna ir tai ir pačiam ko gero, kad žmonės supainioja personažus, kuriuos jie mato viešojoje erdvėje, kuriuos jie mato per televizorių, kuriuos jie mato scenoje, ir jie galvoja, kad tai yra tikras žmogus, ir jie pradeda ant jo pykti nuoširdžiai dėl to, kad jiems nepatinka tai, ką jie mato, ir jie supainioja personažą su žmogum. Nu, čia, ir tai yra baisu. Bet tai yra vis... Tai buvo ir tai visada bus. Absoliučiai. Ir tai yra baisu. Yra vienas baisesnis dalykas. Tada, kai personažas supainioja save su žmogu. Žmogus supainioja save su personažu. Taip. Dėl to, kad jisai, būdamas televizijoje, jisai galvoja, kad jisai yra pinokis ir jisai galvoja, kad jisai yra tikras berniukas. Bet jisai nėra tikras berniukas, jisai yra pinokis. Ir tu niekada neauksi, tu esi žaislas. Supainioji save su žmogum ir tu turi problemą. Kai tu supainioji su tą patinį save su tuo kažkokiu tai įvaizdžiu, kurį mato žiūrovas, tai ir nutinka tai, ką mes vadiname žvaigždžių lyga. Ir tu galvoji, kad tu esi jis. Tu galvoji, kad tas žmogus, kurį rodo per televizorių, esi tu. Ir tai yra labai lengva supainioti, nes tu taip pat atrodai. Čia juk tik tai aš su grimu. Ir tu nesupranti, kad ne brolis esi. Čia ne tu. Čia yra žmogus dalyvaujantis šou žaidime. Kai šou žaidimas pasibaigs, tas žmogus baigsis. Ir tada gyvenime jau turėsi funkcionuoti tu pats. O kas tu esi be to personažo,
Voilà. Ir šitoje vietoje žmonėms yra duodama pauostyti to kvapo, nes jie gauna prisiliesti. Gauna prisiliesti, nes komisijoje sėdi žvaigždės. Stilistės yra tie, kurie dažo, tai yra žvaigždžių stilistės. Tu ateini galvodamas, kad žvaigždės yra tipo žvaigždės dėl to, kad jas rodo čia yra, per televizorių. Žinai, čia yra kaip, jeigu tu žaidi kompiuterinį žaidimą, kad pakliūtum į ketvirtą levelį, tu turi praeiti pirmą, antrą ir trečią. Yes. Čia tu iš karto tave paima iš pirmo į ketvirtą. Taip. Ir tu tipo, piu, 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 piu. Irgi žinai tą anekdotą. Mm? Apie piu, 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 piu. Ne. Nežinai? Nežinau. Kur, čia, man kartais, mano mielas draugas Saulius Prusaitis kartais paskambina, sako, žiūrėk, o. Aš tau pasakysiu anekdotą. Jisai šitą dalyką ir visiškai aš, iš gedro dangaus buvo. Jo, aš mane visada labai nudžiugina ir jis nakart sako, žiūrėk, aš tau anekdotą pasakysiu. Į kalėjimo kamerą sėdi ten tokie barygos maždaug ten ir įveda ufonautą. Toks visiškai lygus, be jokių ten, žinai, na, tiesiog toks visas lygus su tom tokiam akim. Ir jisai taip įeina į kamerą ir jisai taip piu, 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 piu. Tie taip sėdi, sako, kas tu toks? Aš ten iš planetos, ten Alfa Centurijos, ten kažkas. Sako, tai taip žiūri, sako, nesprantu, tu vyras ar tu moteris. Sako, aš pas mus kitaip viskas. Tai sako, tai o kaip jūs dauginatės? A, va taip. Piu, piu, piu. Oi, tarp kitko, Saulius Prusaitis buvo tas žmogus, Sauliau. Kuris vėl privertė mane įsimylėti anekdotų žanrą. Nes... Gali būt, galbūt jisai yra tas nežinomas anekdotų karalius, mes jis gal negavo progos atverti šitą, Sauliau. Jisai yra vienas iš, nu, taip kaip jisai kars nuo kar susitinkam ir jisai su anekdotu visą laiką užklumpa labai netikėtai. Mažiausiai tikėtoje vietoje, kuri visiškai nesusijusi, nes paprastai pagal klasikinę anekdoto pasakojimo struktūrą žmonės susitinka, tada pradeda pasakoti anekdotus ir anekdotai keičia vienas kitą ir turi prasidėti, bet čia tai nieko, arba ai, dar vienas apie, arba o, tarp kitko apie... Iš konteksto, arba iš pokalbio, ot, kaip dabar iš pokalbio kažkas išėjo. O, šiek. Vienas apie, ir beje, grinai... Apie ateivius kalbėjom, tai kaip ir... Kaip tik tą temą. Taip, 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 Justinai, taip. Va, ir kiekvieną kartą anekdotas tave nuveda į akligatvį. Nes po tokio anekdotai jau viskas. Aš kažkai, jo. O ką tu toliau? Kartais būna jo, kad tu galvoji tose... Ačiū, Sauliau Prusaitį, tu mums davėjai piką. Jo, po šito nebėra ką daugiau sakyti. Su šituo viskas yra pasakyta. Laida baigta, ačiū jums, su geriausia. Dar vieną nuo... Gerai, dar vieną, Sauliaus Prusaičio. A, jis tau irgi pasakoja. Aš dabar jau norėčiau, kad jis čia būtų. Jisai mano kaimynas yra, bet tai mes su juo kartu susitinkame. Tai irgi iš niekur. Atsiranda Saulius, jisai yra kaip čia priejo kindziulis. Jis yra nuostabus draugas. Jis yra tas toks visiškai, kur paskambina, sako, žinai, aš tas pasilgau, noriu su tavim pasikalbėti. Jis ir mane tas nukerta. Jisai puikus vyras. Tai va, tai žinai, ką suvalkytis daro, kad... Karvė pjaudamas, keulė pjaudamas, kad daugiau mėsos būtų. Pasmauku. Jo.
Šitą, man atrodo, jis man pasakojo. Gali būti, čia yra čia tas, kur sakė, papasakos tau patį geriausią anekdotą. Visų laikų, viskas sakė, daugiau geresnių nebus. Ir tai yra... Nes man, aš kažkuriuo tai metu jau buvau pavargęs, aš anekdotų labai nekenčiau kaip žanro iš viso. Tau buvo kad nors, kad tu kokio nors žanro buvai pradėjęs nemėgti? Aš dabar galvoju, žanrą, nu jo, turbūt anekdotų žanras sugadino tie visi anekdotų karaliai ir tie humoristai tos vyresnės kartos, kurie tas, kur dabar yra stand-upas, o tada tiesiog išeidavo ir pasakodavo anekdotus ir, ir kažkuriuo momentu buvo jėkinga, o paskui momentu tiesiog tai va čia va, pasidarė. Mhm. Dėl to, kad vienodas pasakojimas visą laiką būdavo. Nu, arba, jo, mes turim kelis pavyzdžius, kurie, kur paskui tiesiog jau negali pabėgti nuo to. Aš kalbu apie muzikos. Tau buvo kad nors, kad koks nors muzikos žanras tave užkniso ir tu nebegalėjai jo pakęsti? Taip būna turbūt su... Taip, taip. Jeigu... yra... Tu, nu, kažką, ką tu groji, kartais būna. Tu tiesiog groji tas, tu turi savo dainas, turi savo repertuarą, tu jas groji daug metų. Ir, ir kažkuriuo momentu tiesiog, nu, tu, kažkur būna, kur tu galvoji, nu, čia tas pat, aš jau kartoju tą patį, kartoju ir ką. Nes, nes, aišku, menas yra geras atlikėjas, visada ieško ir randa naują kažkokią tai jausmą tiem patiems seniem dalykam kartais. Nu, tiesiog tu turi kas kartą, kai tu eini, kai aš einu į sceną, aš noriu tą dainą, kurią aš dainu, aš ją noriu jausti. Ir jeigu aš ją ten atlikęs 100 kartų koncerte, būna, kad nu, tiesiog autopilotų groji. Tai aš tada tokio... Pakapoji. Aš išėmu iš repertuaro, kol aš vėl pasilgsiu tos dainos, nes nu, kokio nors, nežinau, paskutinis traukinys. Hmm. Mes, žmonėm patinka, žmonės mėgsta tą dainą, bet aš jau kelis metus aš jos vengiu, nes aš, mes kartais pabandom, nu gerai, pabandom šiandien pagroti pasunys, ir tu groji, tu supranti, kad man jinai va čia yra. Aš tiesiog jos, aš nejaučiu jos iš vis. Turi praeit laiko, kol paskui kažkoks būna momentas, kur pradė groti, okei, aš vėl jaučiu šitą dainą. Tai su Laužo šviesa man, tarkim, buvo... 4 ar 5 kartus tokio, reiškia, to... Skyrėtės ir taikėtės? Jo, tai dabar jau kažkaip, kažkoks paskui dar ateina tas, dar kitas momentas, kur jau, kur tiesiog priėmi kaip duotybę kažkokią, nežinau, tiesiog, jinai, man džiugu matyti, kad jinai žmonės džiugina ir aš jau daugiau iš to džiaugsmą gaunu, kad žmonės džiaugiasi ją girdėti. Bet gal čia ir yra sprendimas, nes, galbūt. Žinai, tas... Kol tu šito nepasakėjai, jo, aš ir galvoju, kaip čia dabar yra, nes iš vienos pusės tu, jeigu nejauti gabalo, jeigu jisai tavo atsibodęs, žmonės negauna emocijos. Taip. Iš kitos taip. Pusės žmogus ateina tikėdamas išgirsti tą gabalą, kartu prie, ir jeigu jisai jo neišgirsta, tada jisai nusivelia dėl to, kad nebuvo to gabalo. Ir aš kiek kartų esu buvęs koncertuose, tarkime, tarptautiniuose... kažkokių tai tarptautinių žvaigždžių ir jeigu jie nepagroja to gabalo būtent, kuris yra mano gabalas, kurį aš identifikuoju, su kuriuo aš identifikuoju. Koncertas buvo šūdas, žinai, tipo. O kur, suprantigi, o kur raip, ką, žinai? Nes aš, aišku, beveik po kiekvieno koncerto būna, ten išeini nusifotografuoti paskui, ar ten autografų kas nors laukia. Visada būna kas nors. Ne, kodėl nepagroja ten Mėnulio veidas dainos, žinai, kur tu mes. Prašau. Tipo, kažkokia nišinio skonio kažkokia, kur tu galvoji, aš ją pamiršęs iš vis, ar ten kažkokia ten, iš kokio nors iš senų laikų, ar kad ir iš dabar, bet kažkokia, ko tu... Ne. Bet tu esi, tau sek, nu kaip, nesiseka, tu esi, su, kaip pats pasistatai savo laimės pilį, tai nesiskaito kaip sėkmė, bet tu esi dėkingoje situacijoje vien tik dėl to, kad tu turi tiek daug dainų, su kuriom gali rotuotis. Taip, aš kartais man atrodo, kad aš jau parašiau visas dainas ir kartais toks būna jausmas ir kad reikėtų kaip labiau susikaupti į atlikimą koncertuose tų dainų, kurios gal buvo labiau užmirštos. Nes aš kartais ištraukiu kokią seną dainą ir žmonės ją klauso kaip naują. Nes arba jaunesnė auditorija žino mano
nežinau, ten Marso kanjonus, va, da, čia pasinių 20 metų bėgė dainas. Aš groju foje ten kokią nors kaip perplauksiu. Geltona, žalia, raudona. Jo, o ten foje kokią nors kaip perplauksiu upę groju ir jau nu, tokio matau, kad jie pirmą kartą girdė tą dainą, tipo... O, geras gabo. O ten vyresni fanai, tipo, pagaliau, žinai, pagaliau kažką pagrojo, ką mes žinom, žinai. Taip, bet tai tavo... Tai toks aš susiduriu su tuo kartais, kad dalis auditorijos nežino dalies dainų ir aš... Ir jos, jiems yra naujos. Bet tu įsivaizduoji, kiek tai yra didžiulė prabanga. Turėti bet kurioj vietoj, tu gali pasiimti bet kurį foje albumą ir... Ten yra iš kiekvieno albumo. O. Seniai matytas. Klausyk, mano rajonas buvo šitais nutepliotas visos sienos. Ne aš. Gerai. Aš tavo rajone nebent tik krauju sienas nutepęs esu. O šitais kalakutais. Aš vieną kartą Fabijoniškėse ėjau. Mes drauge ėjom ir... Tokie trys pacanai prie laiptinės tokio stovi. Aš galvoju, okei, be muštinių čia neišsiversiu. Aš buvau su tokio koža, rokeriška, ir aš taip kažkaip laikiau ranką kišenėje, ir aš taip į kumštį jau sudėjo, galvoju, nu, neišvengiama, tai tada vis tiek kažkaip jau ištrauksiu jau paruoštą, žinai. Bet žinai, kad su kužukam būna tas... Ai, tas gėdinga. Ir aš kažkaip, ne, aš tiesiog instinktyviai suspaudžiau kumštį kišenėje. Ir jie ten tako, tipo, čia koža gera ten pas tave. Nu, suprantu, kad lyg tai norėjo tą kožą iš manęs. Jis paskui žiūri, kad aš kišenėje kažką turiu. Nu, tą kumštį jam pasirodė, kad gerai, tą balionėlę netrauk, žinai, gerai. Nu, Tai čia tavo, ne toks į tave buvo panašus vienas, toks mažas, toks vienas, snarglys bėgo. Tai pagal visas tų tikrųjų vagių paniatkės, tai gopstopas yra viena iš stotelių, kurias tu turi praeiti. Praeiti. Kad reiškia, kad pakiltum iki žvaigždžių. Nu, tu šiandien... Irgi pirmas levelis, antras, trečias, ne iš karto ketvirtą, žinai. Tarp kitko yra galima, jeigu tu esi, yra labai daug tų, žinai, Worf Zakone, tai yra labai daug tų, kurie... Nežinau. Nežinau. Tu man papasakok. Aš tau galiu papasakoti. Yra vagių hierarchija. Nu taip, taip. Ir pačiam viršui yra Worf Zakone, kuris yra kartu ir... Kuris yra nemeluojantis, teisingas, kuris yra Saliamonas ginčiuose. Užtikrina, reiškia. Tai yra autoritetas. Mm-hmm. Ir labai daug yra dabar vagių, įstatyminių vagių, kurie yra pirkę savo titulus, nesėdėję. Dažniausiai jie yra tituluojami tikrųjų vagių apelsinais, dėl to, kad būna iš... Kaukazo regionų, iš Gruzijos labai daug. Ir jie netgi neatsėdėjo, kiek tenais jau reikia, nepraėjo per visą hierarchinę. Bet turi ten tatuiruotės visos reikiamas. Per visą sistemą, reiškia, nepraėjo, jie užsideda šitos, nes jie nusiperka ir tenais jis, pavyzdžiui, pagauna, ar tu vagys. Taip. O vagys negali atsakyti, kad jis nevagys, nes tada iš karto jį nuleis. Iš karto reiškia, kad jis jau padarė gėdą savo vardui. Ir pagauna, būna filmuota medžiaga operatyvininkų, kur pagauna, sako, ar tu vagis? Taip. Sėdėjęs? Ne. Į ką tu jiems? Nu, man šitas pasaulis nepažįstamas, aš ne... Man irgi nepažįstamas, bet man patinka žiūrėti, dėl to, kad aš labai didelis esu fanas dokumentikų, man labai patinka žiūrėti apie šitą pasaulį, dėl to, kad man jisai, vėlgi, kaip ir sakau, man patinka tokie kraštutiniai žmogaus elgsenos variantai. Kur vat, žmogus, pavyzdžiui, nusprendžia vieną dieną, kad jisai visą gyvenimą gyvens pagal tam tikrus supratimus, tam tikras moralinės vertybės, pagal tam tikrą moralinės vertybės sistemą, kuri yra fantastiškai sudėtinga. Tu negali turėti šeimos, negali turėti namų, negali meluoti, jeigu kas nors pasako tau, jeigu paklausia, kas tu turi prisistatyti vagimi,
negali apgaudinėti, negali moterų vaikų liesti, nu ten, žodžiu, tipo, ten yra visa labai didelė, didelė jų playbookas visas reikalų. Ir Gruzijoje, kodėl visi pabėgo iš Gruzijos, visi vagys į Rusiją, dėl to, kad Gruzijoje buvo priimtas įstatymas, kovoje būtent su šitais vagiais įstatyme, tai kad jeigu tu identifikuoji save kaip Vorv Zakone, tai, tai yra iš karto baudžiamasis straipsnis. O Vorv Zakone, jeigu jo paklausė, privalo prisistatyti. Privalo prisistatyti. Ir visi iš karto pabėgo. Geras įstatymas. Nu, aš dokumentiką labiau, gal man, aš labai mėgstu apie grupės, apie muziką. Man labiausiai patinka dokumentika apie muziką. Istorijos grupių arba apie, aš kažiūrėjau, 5,5 valandų ilgio filmas apie modulinius sintezatorius. Visiškai, man atrodo, ai, bet tu freakas ant šitų reikalų. Man, aš net gal 2 kartus žiūrėjau tą filmą. Aš negaliu, mane visiškai įtraukia. Mane visiškai įtraukia device'ai. Aš galiu, aš naktį kartais pabandu, jeigu negaliu užmigti, aš atsidarau kokį puslapį, kur yra įrangos, tiesiog. Tai jūs su Kursaičius, bet dėl to dar ir labai gerai sutarėt, nes jo, nes, freakas ant šitų reikalų. Jo, Saulis man skambina, pasako anekdotą, paskui sako, žinai, ką nusipirkau. Taip, rodė man jisai savo kolekciją, kur yra, ir būtent tie senieji, kur kaip, tu žinai, iš kur atsirado, ne? Jo, bet čia yra jau, vėlgi, man nebūtinai turbūt seni, man nauji dalykai labai. Žinoma, bet tiesiog tu visą spektrą nuo. Bet aš galiu atsidaryti naktį, tarkim, puslapį, kur yra visi gitaros efektai, pedaliukai tie, ir aš galiu po vieną apžiūrinėti kiekvieną valandą ir galvoti, ką aš galėčiau su jo padaryti, galėčiau prijungti taip, jeigu aš tą sujungčiau su tuo, būt garsas keliautų va taip ir garsas pavirstų į tai. Ir tu girdi garsą, galvoji. Ir aš, ta prasme, čia, tu gali paimti. Mane tai labai traukia. Mane okay, tai labai bet, traukia. Bet tu galėtum paimti teoriniam lygmenį, nu, ne teoriniam, praktiniam lygmenyje. Tu gali paimti vieną kažkokį tai device'ą, vieną kažkokį tai aparatą, kurio garso keitimo galimybės, garso sklaidos galimybės tu žinai, ir paimti kitą, bet tai daryti visiškai tik tai mintise. Paimti vieną, paimti kitą, ir paimti instrumentą ir mintise praleisti per šituos abudu ir žinoti, koks garsas išeina. Iki galo žinot negali, nes vis tiek yra fizikiniai tam tikrai, bet gali, bet suvokdamas principą, kaip tas dalykas keičia tą garsą. Tam tikrą vibracinį tu gali įsivaizduoti, ką galėtum padaryti su garsu, praleisdamas, jeigu sėjtų per šitą, per tą ir per tą, ir ten sugrįžtų atgal, žinai, užsisuktų ratu ten. Ar wow, dar, kaip gražu, koks tas vykas. Tai aš, čia šitas man yra, šitas užima labai didą dalį mano minčių. Bet tai yra labai gražu, kad tu esi, man visą laiką labai faina yra matyti žmonės, kurie yra kažkuo apsėsti. Kažkokie tai vienu dalyku. Jeigu mes filmuotume mano namuose, pas mane tokia yra spinta, kur yra pridėta tų pedaliukų. Jo. Aš juos nekolekcionuoju, aš perku tokius, kurie man yra įdomu. Aš ieškau viskui keistų efektų, labai keistų efektų. Kur yra ieškomi efektai? Yra tos internetinės muzikos parduotuvės, yra, nežinau, populiariausia Europoje, nu, Amerikoje yra sweetwater.com, yra, Europoje turbūt yra toman.de, Vokietijoje esanti parduotuvė, bet tai čia tokia, kur ten labai didelis kiekis, ten pasirinkimas labai daug visko, bet ten kartais nėra tų, yra labai daug tokių, dabar atsirado gamintojų, kurie yra butikiniai gamintojai, taip, tai yra butikiniai, ir yra tie portalai, kur gali nusipirkti butikinių gitaros efektų, pavyzdžiui. Kur kažkoksai tai inžinierius tiesiog. Kur sėdi kažkoks sėdi kartais vienas bičias ir gamina kažkokius, jis turi padaręs kelis ten tuos efektus, jis juos gamina, kai tu užsisakai, jisai tau jį specialiai pagamina ir atsiunčia, aš tokių turiu. Aš, pavyzdžiui, turiu tokį, aš labai džiaugiausi, aš turiu gitaros pedalą, kur jeigu tu įjungsi į gitarą, paspausi tą čik, jisai į tavo gitarą skambės kaip,
jisai traška kaip vinilo plokštelė ir gitara skamba kaip per seną vinilo plokštelę. Bet čia gyvai gražu. Tai mane tokie dalykai mane absoliučiai veža ir aš mane tai labai domina. Ir aš paskui iš to kartais... Geras, man toksai soundas labai patinka. Aš kai rašinėjau savo dainas, aš... juose yra ten kažkokių ten tikrų garsų. Kitas dalykas, ką aš mėgstu į diktofonų įsirašyti kažkokius garsus mieste ar gamtoj. Ir tada klausyti ir ten aptikti kažkai vieną garselį, jį iškirpti ir iš jo kažką padaryti. Samplinti tada, ne? Jo, sampluoti, užsukti, nežinau, įkeisti jo tonaciją, ištempti, sutraukti dar kažką. Galima, kompiuteriai leidžia su garsu daryti neįtikėtinus dalykus. Man... Bet savo muzikoj, aš vis tiek mano muzikoj, ten, kai tu girdi mano dainas, vis tiek ten yra būgnai, bosas, gitara, klavišai. Jose nėra daug to... Dainos forma yra tam tikra, nu, turi tam tikras taisyklės. Ir aš, kadangi turiu savo stilistiką, savo skambesį, aš dainose kartais man trūksta erdvės eksperimentavimai. Bet dėl to aš kartais aš galiu įsijungti kažkokį namuose sintezus ir kažkokį technogrot, tiesiog. Bet man labai patinka menininkai dėl to, kad labai dažnas menininkas įdeda kažkokį tai dalyką, kažkokį tai inkliuzą į savo meno kūrinį, ne todėl, kad jisai yra reikalingas klausytojui, o tam, kad jisai pats žino, kad jisai tenais yra, ir vien tik tai tam, kad jisai žinotų, kad tenais yra. No, aš nežinau, vis tiek, aš vis tiek galvoju, kaip žmogus girdės dainą ir kai aš aranžuotę darau dainos, man yra svarbu, arba kai rašinėju dainą, man yra svarbu, kad tai, ką aš toj dainoje, ką aš noriu pasakyti, kad tai pasiektų žmogų. Aš nenoriu trukdyti žmogui klausyti to, ką aš noriu pasakyti per tą dainą. Tai, tai nėra taip, kad aš ten specialiai įdėčiau, bet kartais jauti, kad dainoje gali būti kažkai keista vieta ir kažkai galbūt keistas garsas. Tai tada labai praverčia iš tų eksperimentų, kuriuos aš darau, kažkartais ten aš juos išsisaugau ten kai kurios garsų. Aš turiu garsų kolekciją ten kažkokių savo darytų garsų. Ir aš kartais paėmė kažkokį ten piu, žinai, ir įdedu kažkokį tai, kuris yra mano pagamintas visiškai garsas. Ir jisai tinka ir aš tada džiaugiuosi, kad aš ten praėjau visai atskirą kelią vien tik vardant to, kad šitoj dainoje būtų tas ten kažkoks... Bet dėl to, kad tu mėgaujasi kūrybą, va čia taip, apie tai taip, yra. Taip, taip. Ir kai mes grįžtame į tą būtent realybės, muzikinių realybės šou temą, tai apie tai yra pati muzika, kur muzikantas jisai yra tada, kai jisai gyvena muzikoje, o ne tada, kai jisai ateina susirinkti babkį ir šlovės. Ir tikrą muzikinę karjerą tu turi... Tada, kai tu gyveni muzikanto gyvenimą, kai tu groji koncertą po koncerto, mažam ten, nežinau, mokykloj, universitete, ten studentų vakarėlyje, tada gal kažkam mažam klube, didesniam klube, dideliam klube, didelėj salėj. Tiesiog, kai tu augi ir augini savo auditoriją ir tu tobulėji, muzikuodamas. Tačiau, muzikanto gyvenimą, kad tu gyventum, tu turi muzikuoti vienu ar kitu būdu. Vieni ten, nežinau, tobulina savo įgūdžius, ten, tarkim, gitara, kiti tobulina savo, nežinau, aranžuotės, ten suvokimą, su ten harmonijos, dar kažką, kiti tobulina būtent tą elektroninę muziką labiau, ten, tarkim, garso kažkokios paieškos, kaip tas garsas, kaip jis transformuojasi ir Tu turi gyventi tuo, ką tu darai, dėl to tai, ką mes prieš tai kalbėjom, kas turi tą muzikinį kelią, tai dėl to aš negaliu apie visus taip sakyti, nes ne visi gyvena to tokio... Muzikinė karjera yra, kai tu gyveni muzikantų gyvenimą, kai tu tame gyveni. Aš matau kokį Beną Aleksandravičių ir su grupė Ba, jie kiekvieną dieną kažką sėdi ir kažką daro.
jie ten kažką groja, jie rašinėja, jie kūrė ir taip toliau. Jie, aišku, yra daugiau atlikėjų, kurie... Mane domina tie visada įdomiausios tos grupės ir atlikėjai, kurie tuo gyvena kiekvieną dieną, tai ką jie paskui išneša į sceną. Arba dalį to tik tai išneša į sceną, bet tie, kurie tik tai yra, nu, nežinau, pasirodė per teliką, jos išgarsino jų vardą, veidą, jie ne visada, muzikinė prasme, jie ne visada yra įdomus. Jie neturi savyje ieškojimo to momento. Jie dažnai būna gražus veidas, geras balsas, kažkokios tai duomenis pas žmogų. Nu, o visą kitą maždaug padaro prodiuseriai ten. Kažkas aprengia, kažkas papuošia, gražiai nufilmuoja. Tai yra neįdomu, nes tas žmogus, jis negyvena ieškojime. Atlikėjas, muzikantas. Susiekiantis dalykai. Bet ne visada tas pats. Aš nežinau, ar taip galima pasakyti. Galbūt įžymybė ir atlikėjas ir muzikantas, man čia atlikėjas ir kūrėjas yra du tipai skirtingi. Yra muzikantai, kurie atlieka jų kažkieno muziką. Jų atlikėjo darbas yra tobulinti savo išraiškos priemonės, savo įgūdžius groti, savo balsą, savo, ta prasme, instrumentą, savo instrumento valdymą tobulinti. Tai atlikėjo pagrindinis darbas, jie repetuoja kiekvieną dieną, tarkim, simfoninio orkestro muzikantai kiekvieną dieną prasigroja ir taip toliau. Yra kūrėjai, kurie kuria muziką, ieško kažkokių harmonijos, ieško melodijos. Yra dainų kūrėjai, kurie ir muziką, ir žodžius kuria, ir yra dainų atlikėjai, ir autoriai. Gerai, aš okay. Tai čia yra tas... Iš tos pusės žiūrėjau, žinai. Jo, bet pusės, yra... Atlikėjas yra tas, kuris tik tai atlieka, bet negyvena muzikoje, jisai tiesiog, nu, toks yra, žinai, besielos. Aš sakyčiau, čia žinomas tiesiog celebritis, galbūt. Nu gerai, jo, tu teisus. Galbūt taip. Jo. Kuris turi duomenis, bet gyvena labiau tuo savo, nu, nežinau, populiarinimu savo veido, populiarumu gyvena labiau, negu kad ten sėdi studijoje ir kažką bando išsiaiškinti, kodėl čia žemas dažnis, gal čia per daug jo, čia per mažai, ir o gal čia šita nata gera, gal ne. Sakau, kuris visą laiką, nu, aš su muzika, kaip ir sakau, aš gyvenu, mano galvoje visą laiką yra tie laidų jungtis kažkokios, aš visą laiką galvoju, kaip aš jeigu tą prijungčiau prie šito, pas mane visą laiką yra tokie tas sujungimo kažkokios schemos galvoju. O pas tave tas pats yra... Muzikoje ir kas liečia, nes vėlgi, muzika yra jungtinis veiksmų įvairių dalykų junginys, taip. Tai, tarkime, pas tave ta pati aistra yra ir scenografijai, tarkime, ir šviesoms smulkmeniškumas tas. Man, aš gal tokio didelio šitoj vietoj, o tai, yra vis tiek, yra kažkokia ten scenografija ir šviesos, yra tai jau, ką daro kiti žmonės, bet aš labai, man norisi tame dalyvauti, nes... Bet sinergija privaloma yra šitas reikalas. Nes man norisi, kad būtų dalelė mano kažkokio tai skonio turimo, mano požiūrio. Irgi, mes dabar, tarkim, darom, ruošiam didelius koncertus, tai aš negaliu taip tiesiog tik sakyti, ai, padarykit kažkokias ten dekoracijas, apšvietimą, mes tik ateisim, pagrosim. Ne, aš noriu žinoti, kaip atrodys scena, aš noriu pasakyti, kad šitą gal patraukit truputėlį čia, nes iš tos pusės gal taip geriau žiūrėsis ir man patinka labiau taip negu taip. Ir konceptualiai tai turi būti tavo muzikos testinumas. Tai čia, na, ne kiekvienas taip daro, tai neprivaloma daryti. Aišku, yra muzikantų, kurie tiesiog yra puikus atlikėjai. Ir visais kitais dalykais rūpinasi kiti žmonės. Aš galbūt esu šiek tiek control freakas. Man patinka dalyvauti visose etapuose, nes aš noriu, kad... Nu, man norisi, kad viskas, kas susijęs su mano muzika ir mano muzikos pateikimu, man pačiam turi patikti. Dėl to aš kažkaip... Arba kartais būna žmonės tiesiog į kitą pusę truputį nueina
Jie turi ne tą viziją, kokią tu turi, bet tu norėtum savo viziją pateikti žiūrovui, klausytojui. Pagalvojai kartais, kaip pas tave yra pranaš... Vėlgi, tarp, kai tu prirašai tiek daug dainų, yra labai mažas šansas, kad kai kurios iš jų nebus pranašingos. Bet pavyzdžiui, kitoks pasaulis, ant kiek jisai puikiai atspindi mūsų dabartinę moralinę būseną po visų karantinų, kur nieko nebėra to paties. Jo, šita daina, jinai mane labai džiugina šita daina dabar, nes jinai, kai aš ją parašiau, galvoju, 84-ais turbūt kokiais ar 85-ais metais. Čia vapšė viena iš pirmųjų tavo? Aš, jo, viena pirmųjų, mano, aš mokykloje mokiausi dar, aš dar moksleivis buvau, kai aš ją parašiau. Ir jinai buvo, žinoma, buvo mėgstama, bet tikrasis populiarumas jos kažkaip dabar atsitiko. Jinai, aš kažkaip įrašiau jos naują versiją prieš kelis metus ir ta versija, jinai aplenkė tas netgi seną foje versiją, jinai ten pagal visus ten YouTube ir kitur, pagal visus klausimumus, jinai tiesiog, jinai aplenkė ir laužo šviesą. Ta prasme, jinai yra dabar tuo, jau tuoj aplenks Marso kanjonus. Ta prasme, kad jinai yra viena iš tų kelių tokių su, mano tų tokių super žinomų dainų, tai ir kai aš ją rašiau, aš visai nu, tas čia yra žaidimas turbūt, kad va, pranašinga, žinai, daina, kaip tu ten atspėjai, žinai, tai. O aš kai aš ją rašiau, aš visai apie galvoju, tu tiesiog, nu tu negalvoji, kad dainą. Aš dabar man siunčia kosmosas, žinai, žiūrėk, kad dabar bus taip. Bus pandemija, mirs daug žmonių, žinai. Ir mes nežinosim netgi, kur čia žemė. Ir ten, viskas pasikeis. Garsas, tylo. O, taip. O čia yra poetinės tik tai priemonės, nes nes klausėt, ten kartais būna, tai vis tik tai garsas skamba tyloje ar tyla garse. Tai šiaip tai pagal fizikos dėsnius, tai garsas skamba tyloje, nes garsas yra bangos sklindančios kokioje nors terpėje. Garsas yra spaudimo pokytis sklindantis terpėje. Bandėjai kada nors taip atsakyti? tu išvystum vieną nusivylusių žurnalistės veidą. Bet poezijoje, jeigu fiziką padėtumėm į šalį, poezijoje įmanoma viskas. Poezijoje ir tyla gali sklist garse. Ir tai yra sena lietuvių poetų tradicija suderinti nesuderinamus dalykus. Ir, degantis lietus, verkianti sausra, auštanti ir taip toliau. Tai aš kitą dainą rašiau, aš šiaip galvojau apie tai, kad aš labai skaičiau daug fantastinės literatūros tuo metu, paauglystėje. Ir aš paskui vieną kartą galvojau, kad, žinai, ar mes matome dalykus skirtingai? Žinai, tai kas man atrodo juoda spalva, galbūt tu ją matai taip kaip baltą. Aš taip jeigu aš, dažnai apie tai galvoju. Jeigu aš prisijungčiau savo neuronus prie tavo akių, staiga pamatyčiau, kad galbūt tu išprotėjęs esi kitos spalvos. Galbūt tu išprotėjęs esi dėl to, kad tai, ką aš matau kaip juoda, tu matai kaip raudona, tu taip, suvoki taip, kaip raudona. Bet mes šitą spalvą vadiname juoda. Ir neaišku, ar mes ją matom tokią pačią, tiesiog tai, ką mes matome, taip, įvardyjame taip. Vienu žodžiu. Tai vat iš šitų pamąstymų šita daina ir yra atsiradus. Nice. Iš šitų pamąstymų šita daina atsiradus. Tai bet kartais, bet nu, būna kažkoks, nežinau, kartais būna, man pačiam išsipildo mano kažkokių dainų, aš galvoju, aš čia parašiau tą dainą ir aš pats savo čia prakeiksmą ar ten kažkokį pranašystę, žinai, atnešiau, žinai. Tikimybių teorija is a bitch. Aš dabar... Kai tu prirašai 500 dainų, šansas, kad viena iš jų išsipildys kažkada taip. Tai tavo gyvenimo laikotarpyje yra beveik 100%. Andrius, ko norėtumėt palinkėti mūsų žiūrovams? Da, Justinas. Kokie jūsų ateities planai? Ir ko norėtumėt palinkėti mūsų klausytojams
Naujųjų ir kalėdų proga. Tai čia nieks nieko nematė, tik klausė. O galbūt galėtumėt, aš nežinau, tiesiog man labai patinka, kai ateini ir sako... Aš sako, galbūt dar kažko nepaklausėm, galbūt kažko norėt, kad paklausėm. Galbūt pats ko nors norėtumėt. Savęs paklausti. Jeigu Andrius Mamontovas galėtų užduoti savo vieną klausimą, koks jis būtų? Čia visada nukerta. Kokie dar yra tie šabloniniai tokie? Kokie ateities planai? Ko norėtumėt pats paklausti? Kokiu, dar būdavo seniau, dabar jau nebėra šitą, bet seniau būdavo, kokiu tiražu bus išleistas jūsų naujas albumas? For reals. Jiems įdomus tas skaičius toksai. Jo. Tiesiog. Kiek dainų bus jūsų naujajame albume? Kiek dainų bus jūsų koncerte kovo 19 Klaipėdoj ir 26 Kaune. Aš planuoju ilgą koncertą. Gerai. Sakyk. Nepasakiau vis tiek, kiek dainų bus. Tiesiog patinka, kai žmogus nesirūpina, ką tu atsakysi, jisai rūpinasi kaip kitas klausimas. O sakykite, jūsų plaukų stilius, iš kur jisai atsirado? Kas kuria jums plaukų stilių? Štai šios dvi rankos. Gerai. Andrius, man labai labai patinka, kad jūs dar vis ateinate pas mane į svečius. Kad jūs vis dar painate. Kad jūs dar vis ateinate. Nieks nebeateina, bet jūs vis dar ateinate. Jeigu jums reikės kokios nors pagalbos, pasakykite. Jūs kreipkitės, aš ar talkos, ką nors iškast, pakast. Jo, reikia pakraut, kaip tik vat, reikia lentas pakraut dabar. Dabar vat iškart. Ar aš turiu 5 minutės, aš tuoj susiruošiu ir varam. Gerai. Gerai? Jo. Jo, tvarkoj. And... Andrius, mes jums turime dovaną. Fantastika. Šiandien geros dovanos. Kas čia yra? Čia? Dovanų rinkinys. Jam, čia visokių dalykų bus. Jo, bet čia visokių dalykų bus viduj. Čia tau specialiai jie sukorporavo taip, kad tu būtum laimingas. Bet čia pamatysi, čia tikrai geri tau dalykai. Tau patiks. Čia geri dalykai. Aš tau pamatysi, tau patiks. Gerai, ačiū. Aš tau atsakau ant atsoso. Kad jūs senais laikais būdavo miesto legenda, ar tai iš tikrųjų būdavo? Mes, žinai, miesto legendos yra. Taip. Toks, čia atskira tema, atskirai laidai. Taip. Pradėkime. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Plyta, ir čia, mano dėdė pasakoja. Jo, nes mano man dėdė pasakoja, bet aš niekada to, bet niekada to mano dėdė Panevėžy yra pirkęs plytą. Jisai grįždinėjo iš Turgaus ir dviese, sako, pirk plytą. Sako, Hebra, pirk plytą. Ir jie tenais keliese buvo. Ir sako, nu, neturėjau kito pasirinkimo. Pasiėmiau tą plytą, ėjau, susinervinau, tą plytą išmečiau. Iš kito kampo kiti trys. Pirk plytą. Hebra, sako, aš jau pirkau plytą. Tai kur tavo plytą? Tai va, einam tenai, aš tau to eisiu, pirk plytą. Su antra sakė, jau iki namų. Jo, čia buvo kažkoks, bet aš, man iki galo neaišku, ar tai tiesa ar ne. Tarp kitko, žinai ką? Kartais aš pats kokią istoriją pasakoju. Jeigu nori, galime atskirą laidą apie miesto legendas. Aš tau galiu netgi suruošti bukietą miesto legendų ir papasakoti. Ir aš keletą turiu. Jo? Round 2. Dabar jau.